Labas vakaras, eterija laida Lietuva tiesiogiai, o studijoje šiandieną ministro pirmininko patarėjas Skirmantas Malinauskas. Labas vakaras. Labas vakaras. Tai ponė Malinauskai, pagarsėjote jūs per šią savaitę, praeitą savaitę premjerui iškėlėte ultimatumą, arba teisingumo viceministras Raimondas Bakšys, arba jūs, kažkuris iš šių asmenų anot jūsų turėtų atsistatydinti. Ir štai šiandien po susitikimo su premjeru viceministras paskelbė, kad traukėsi. Ar jūs tikėjotės tokio viceministro sprendimo? Nežinau, koks bus sprendimas ir tai labai vėlgi noriu akcentuoti. Nebuvo ultimatumas, tiesiog buvo konstatavimo situacijos, kad mano galva procesai vyksta šiek tiek lėčiau negu norėtųsi ir galbūt sąmoningai kuriami tokie dalykai, kad tie procesai vyktų lėčiau. Aš įvardinau mano galvą asmenį, kuris taip pat kaip ir aš yra politinio pasitikėjimo asmuo. Įvardinau gana aiškiai aplinkybės. Aš taip pat buvau susitikęs su ministru pirmininku, pateikiau jam papildomą informaciją ir šiuo atveju tai yra viceministro sprendimas. Man labai būtų sunku įkomentuoti, bet tiesą sakant, aš iki vakar dar labai tikėjausi ir taip, jeigu reikėtų man buvę spėti, kad aš greičiausiai ir pats neteksiu ministro pirmininko pasitikėjimo vien dėl to, kad šiek tiek peržengiau savo įgaliojimų ribas, dabar tai suprantu. Niekad valstybės tarnyboje nedirbau, nauja patirtis ir suprantu, kad iš tikrųjų vėjas kilo kur kas didesnis negu tikėjausi. Ministras pirmininkas neatleido manęs ir nors kritikos irgi šiek tiek sulaukiu dėl subordinacijos trūkumo. Tai suprantu, kad jūs tikėtės, kad ir jūs būsite atleistas šioje situacijoje. Aš tiesiog galvojau, kad vėlgi 15 metų dirbau žurnalistu, man išeiti ir kalbėti apie problemas viešai netrodo blogai dėl vienos paprastos priežasties, ar ne? Pas mus Lietuvoje dažnai politika susiveda į tokį, jeigu aš paveldėjau kažkokią sritį, tai dabar tai yra mano atsakomybė, jeigu aš bet kokią blogybę išviešinsiu, tai čia bus mano bėdos, ar ne? Atrodys, kad aš kaltas, kažko nepadariau ir panašiai. Ir tik tai tada, kai subėga daug žurnalistų, atsiranda daug dėmesio, viskas tai gal labai stipriai pajuda dėl to, kad atsiranda didžiulė motivacija visiems kažką daryti. Tai man visą laiką atrodė, kad tas viešumas bus didelis pliusas. Ir aš tos minties visiškai neatsisakau. Tačiau, aišku, aš supratau, kad jau nebesu žurnalistas, esu ministro pirmininko patarėjas. Šitam poste esu tik tai tiek, kiek jis man pasitikėjimo rodo. Ir, aišku, jeigu aš jį išvaistyčiau, man turbūt baigtųsi tikrai liūdnai. Tai šiuo atveju tiesiog reikėtų trauktis. Ir man buvo mintis, ar aš neperžengiau tos ribos. Bet dėkingas ministrui pirmininkui, kad tas pasitikėjimas išliko. Jūs pats nesvarstėte apie atsistatydinimą? Tikrai nesvaršiau, mintis buvo ne sitraukti, bet valyti sistemą. Mano galva būtų kažkaip keista, jeigu traukiasi ponas Bakšys. Tai yra mano galva iš tikrųjų pakankamai pagristai. Įvardintas asmuo, kuris kėlė šiokių tokių problemų. Reikia prisiminti, kad šitoje istorijoje buvau tikrai ne aš ir ne Bakšys svarbiausiai asmenys, bet tai yra Rasa Kazėnienė. Ir man tikrai norėjosi pirmiausia ne tik ją apginti, bet visus žmonės, kurie pradeda šiek tiek drąsiau kalbėti, nes toks jausmas susidarė, kad mes kartais viešai sakom vieną, bet žmonės sistemoje, net ir ministerijoje, o vėliau departamentuose ir pačiose pataisos namuose jaučia visai kitus dalykus. Ir kalbėjom ir apie nutekėjusią informaciją, ir apie laikų nenušalintus vadovus, kalbėjom ir apie tam tikrus didelius klausimus, kada atidavinėti medžiagą apie galimas nusikalstamas veikas teisėsaugos institucijom ir taip toliau. Tai mano galva, iš tikrųjų dabar bent jau ta atmosfera, jinai yra kur kas geresnė. Ir šiuo atveju tikrai labai labai norisi greičiau matyti, kas pakeis pono Bakšį ir kas kruos kalėjimų departamento tvarkymosi temą. Aš manau, kad iš visų šiandien valstybėje esančių korupcijos tokių problemų pati akivaizdžiausia yra ir aš sakyčiau netgi pati skaudžiausia, nes tai tiesiog liečia tūkstančių žmonių, kurie atlieka bausmes. Tai yra liečia šimtus ten dirbančių žmonių, tūkstančius, na ir galų galia tai mus visus liečia. Mano galva, kalėjimų departamentas tokia tema yra. Gerai, tai gal jūs ir pasakėte tai, ką turėjote pasakyti, bet jūs paskalbėjote apie subordinaciją, ar ne? Kaip jūsų manimu šioje visoje situacijoje atrodo premjeras? Po to, kai jisai, gal jūs ir geras patarėjas, niekas čia nieko nesako, esate pasamdytas tam, kad dirbtumėte su, patarinėtumėte apie su korupcija susijusiais klausimus, tai viskas yra gerai, bet ar jūs nemanot, kad jūs sukompromitavot savo tiesioginį viršininką? Tai galiu drąsiai pasakyti, kad esu visiškai 100% nežinau, kaip tai vardinti, Sauliaus Skvernelio žmogus, aš nesu savarankiškas politikas, aš turiu įgaliojimus veikti tik tai tiek, kiek manim pasitikė ministras pirmininkas. Ir galiu pasakyti dar vieną dalyką, ką sakiau ir
ir ministrui pirmininkui. Kai mes kalbėjomės apie galimybę ateiti mano į šį darbą, aš atėjau iš žurnalistinių tyrimų skyriaus, aš sakiau, kad šiuo atveju aš negalėsiu būti tas, pavyzdžiui, komunikacijos žmogus arba patarėjas, kurio didžiausias rūpestis yra, kaip visa tai atrodo iš šono, vis dėlto skaidrumo klausimai bus svarbus, tie principai ir tie instinktai išliko ir šiuo atveju, turbūt, kai ministras pirmininkas kvietėsi mane, o taip pat jo asmeniniu sprendimu buvo pasiūlyta Rasai Kazieninei dirbti teisingumo ministerijoje, matyt, jis galėjo tikėtis, kad kai kuriais atvejais ta situacija bus tokia neordinari. Aišku, aš, sakykim, labai mažiausiai, ką aš norėčiau iš tikrųjų tai kelti bet kokių abejonių premjeru. Visada turėjom didžiulę paramą jo, net ir šiandien mes matom, kad mes tą paramą turim. Aišku, mūsų, sakykime, vertinimai, kai kuriuose situacijoje gali skirtis ir tai yra didžiausia problema. Aš supratau, kad tikrai, kai kalba ministras pirmininkas ir kai kalba jo patarėjas, tai ministras pirmininkas kalba savo vardu, o patarėjas dažnai yra girdimas kaip ministro pirmininko balsas. Ir aš galbūt to neįvertinau iki galo, kalbėdamas labiau kaip Skirmantas Malinauskas, negu premjero patarėjas. Bet jūs tai, ką pasakėt spaudos konferencijoje kartu su Rasa Kazieniene, nederinote su premjeru? Aš derinau, kad ta spaudos konferencija bus. Aš derinau visus dalykus, kurie susiję su teisminiais procesais, su teisinė pagalba, advokatų ir visais kitais dalykais. Aš nederinau tikrai, kad bus kalbama konkrečiai, pavyzdžiui, apie poną Bakšį arba paliesta labai konkrečiai problematika teisingumo ministerijoje, tačiau reikia suprasti ir aplinkybės, kurios mano galva šiek tiek kito ir čia pakankamai ilga istorija, pakankamai ilgai reikėtų dėlioti, kaip link jos buvo eita, bet aš vėlgi 15 metų dirbdamas panašų darbą, galų gale sudėjęs viską į vieną vietą, supratau, kad na, kažkoks sprendimas turi būti rastas, nes mes atsidurėm šiek tiek patiniai situacijai su Rasa Kazieniene taip pat. Bet aš supratau, kad sprendimas dėl jūsų dar iki galo nepriimtas. Ar jūs liksite savo pareigose, ar neliksite? Aš šiandien kalbėjausi su ministru pirmininku, mums taip pat teko kalbėti savaitgalį. Aš gavau jo patikinimą, tikrai nežinau, koks tas sprendimas bus, kad aš lieku. Aš, pavyzdžiui, puikiai suprantu iš tikrųjų, kad tai ir ministru pirmininkui nėra lengvas sprendimas, bet padėkoju už tą sprendimą ir aišku, aš tam tikrą prasme pamoką išmokau, tai tikrai skaidrumo per daug niekada nebus, bet aišku, reikia šiek tiek atsargiau rinkti šito žodžius ir šiuo atveju tikrai visi vertinimai ministro pirmininko yra absoliučiai, jokiais būdais šiuo atveju per kieno nors galvą lipti nenorėjau ir šiuo atveju aš ir ministro pirmininko atsiprašiau, kad galbūt pats nenorėdamas jį šiek tiek įstumiau tokią nepatogią padėtį. Jūs gavote patikinimą, kad dirbate, bet dirbsite toliau neturėdamas patirties, taip kaip sakė premjeras, komentuodamas situaciją apie jūs. Premjeras minėjo, kad aš neturiu ir iš tikrųjų neturiu jokios politinės arba darbo valstybės tarnyboje patirties. Aš 15 metų dirbau tik privačiame sektoriuje, niekada net... Įsivaizduokit situaciją, jeigu tai būtų tokia situacija privačiame sektoriuje. Aš įsivaizduoju, kad... Vargu, ar jūs dirbtumėte? Taip, bet vėlgi, jeigu mes įsivaizduojam kokią nors UABą ir tu esi UABo direktoriaus pavaduotojas arba patarėjas, bet jeigu mes įsivaizduojam, pavyzdžiui, žurnalistiką, aš tokioje situacijoje du kartų esu buvęs, tikrai ir tokiu atveju, man atrodo, truputį veikia kitas principas. Tai šitoje vietoje aš dėkingas premjerui, jeigu jisai būtų pasakęs, kad pasitikėjimas manimi prarastas, aš manau, kad daugelis turbūt tai suprastų kaip neišvengiamą žingsnį ir jam didelių klausimų nekiltų. Tai vėlgi, kadangi po šitais mane pasilieka, tai aš tikrai džiaugiuosi, kad neapsirikau ateidamas. Kiek jūs uždirbat, pane Malinauskai? Mano atlyginimas yra 1700 eurų. Gerai, tai, ką jūs pasakėte spaudos konferencijos metu, tai yra daugiau kalbėta apie viceministrą, kuris dabar jau atsistatydino, bet tarkim, Rasa Kazieniene tai minėjo ir ministrė, kaip leidžiama suprasti, kad ji nekontroliuoja situacijos, irgi žinojo tam tikrus viceministro žingsnius, kurių neturėjo būti. O štai šiandieną, kada kalbam apie tai, kad galbūt ministrė Vainiūtė turėtų prisimti atsakomybę, premjeras leidžia suprasti, kad didelių priekaištų ministrė neturi ir na, iš dalies lyg ir paneigiama tai, ką ir jūs pasakėte toj spaudos konferencijoje, kad ministerijos vadovybė žinojo tą situaciją ir ta situacija yra labai bloga, o pasirodo, kad galbūt ne tokia ir bloga. Tai kaip čia dabar viskas atrodo? Iš tiesų yra du dalykai, kuriuos kalbėjo premjeras. Aišku, premjeras kalba savo vardu, bet aš tiesiog pabandysiu labai trumpai paaiškinti, mes irgi esame bendravę. Kai mes lyginam procesus ministerijoje šiais metais, ar ne, praėjusiais metais, kai prie ministerijos vairo stojo ponia Vainiūtė ir galim palyginti su
prieš tai buvusiomis kadencijomis ir buvusiais ministrais, tai iš tiesų situacija yra gana keista. Mes galim kalbėti, kad situacija nėra gera ministerijoje, bet kartu mes turim pripažinti, kad procesai niekada nevyko taip audringai ir, sakykime, kalbant apie permainas pačiose, pačiam kalėjimų departamente, restruktūrizacija vyksta pataisos namuose, 6 pataisos namai su laikinais vadovais, mes yra pakeistas kalėjimo departamento vadovas, pana Mikėnai, te pasitraukė, po to pasitraukė dalies pataisos namų vadovai, tai auditai įvyko pradėti ikiteisminiai tyrimai, visa tai iš tikrųjų vyksta. Labiausiai, ko norisi, kai visa tai vyksta, ir man atrodo, dėl ko tai vyksta, dėl to, kad tai yra sistema, į kurią atėjus rasti piknaudžiavimus yra labai lengva. Na, aš visą laiką sakau tą pavyzdį, jeigu žmonės galvoja vat, labai taip ūkiškai, atvažiuoja į Pravieniškės, ten stovi pastatyta biokūro katilinė, didžiulis pastatas. Ją pasistato giminaičiai buvusio vadovo Pravieniškių, iš jos naudą gauna tie privatus asmenys, pagal nustatytą kainą jiem yra mokama ir jie net neužtikrina šilumos tiekimą šalia didžiulis valstybė priklausantis pastatas katilinė, kuri toliau veikia. Tai net nėra klausimas audito, tai yra sveiko proto klausimas, nes visa tai vyko, statybas turėjo kažkas matyti, kontroliuoti leidimus, išdavinėti, savininkai buvo aiškus ir taip toliau ir panašiai. Visa tai vyko administracijos akise, darbuotojų akise ir panašiai. Niekam net nekilo klausimas pranešti, niekam net nekilo klausimas suabejot, ar taip nėra sumaišom interesą ir panašiai. Tai jeigu tu ateini į tokią aplinką, kur mano galva kai kuriais atvejais korupciniai dalykai jau tampa sistema, tai tu tirdamas supranti, kad vienas kitą dengia ir tas latentiškumas yra visai kito lygio, tai tada iš tikrųjų mano galvo, kad štai kas ir vyksta su Rasa Kazienė, tai rezultatai gali būti labai greiti. Bet kitas dalykas, tiem rezultatam atsiradus, noras, kad tie procesai sustotų, kad jie nesieskaluotų, irgi yra labai didelis. Ir šiuo atveju aš manau, kad čia yra atsakomybės ir politinės klausimai, pavyzdžiui, tų pačių buvusių ministrų, labai didelis. Prezidentė pasipiktino pakankamai stipriai, iš karto sakė, kad man kyla abejonių dėl ministrų, bet prezidentė niekada nereiškia abejonių dėl prieš tai buvusių ministrų, niekada labai stipriai nesikišo. Vėlgi, jinai turi patarėjus tiem patiem klausimam ir kodėl niekada... Absoliučiai. Tai yra klausimas, kur, nežinau, pavyzdžiui, ponas Kubilius turėjo patarėją kovai su korupcija. Ar jis negalėjo išeiti ir pasakyti, žiūrėkit, yra ministras pirmininkas. Kodėl jūs manimo neišėjo ir nepasakė? Tai va, yra atvejas klausimas. Todėl, kad tai yra subordinacija matyti, todėl, kad mes gyvenam toj politinėje sistemoje, idėja jinai yra visam pasaulyje tokia, kad politikai įsivaizduoja taip. Čia yra dabar mano komanda, jeigu aš užsėdau kažkokią tai vat, sritį, aš nežinau, ar tai būtų susiekimas su buvusiais Lietuvos geležinkeliais, ar tai būtų Teisingumo ministerija su registrų centru kalėjimo departamento. Čia yra mano, aš ten tyliai tvarkausi, mano uždaviniai pagrindiniai yra tokie. Išsaugo darbo vietą, kuo geriau atrodyt, ir jeigu dar pavyks susitvarkyti savo kažkokius reikalus, gal kokį asmenį prastumti kažkokią vietą, gal aš nenoriu to teikti, bet galbūt ir korupcinius kažkokius dalykus sutvarkyti. Tai jeigu mes taip darom ir taip žiūrim politiką, tada yra vienas vertybės. Jeigu mes ateinam ir matom, kad ten vyksta tikrai prasti dalykai ir jos galima spręsti gerokai geriau negu sprendžiama dabar ir kažkodėl tai nevyksta, tai kalbėkime ir apie savo daržą. Aš manau, kad tai yra visiškai sveika atmosfera. Jūs užsiminėte ir apie ministerijos, tiksliau Rasa Kazienė pradžioje prabilo apie ministerijos kanclerį Arūną Kazlauską. Ir jūs taip pat šiek tiek komentavote ir sakėte, kad galbūt net ne vienoj ministerijoje aukštas pareigas užimantis žmonės yra suinteresuoti, turintis kažkokių interesų, kad būtų stabdomi vieni ar kiti procesai. Jūs turit kažkokios informacijos dar papildomai? Tai be jokios abejonės yra, pakalbėkime konkrečiais pavyzdžiais, bet principas yra labai aiškus, yra kancleriai yra karjeros tarnautojai. Keičiantis ministram, keičiantis politiniai valdžiai, jie užtikrina testinumą, tai yra jie lieka savo kėdėse. Bet kartu jie turi labai labai didelį įtaką, ar ne, kalbant apie personalo valdymą, apie finansų valdymą ir kitus sprendimus. Tai be jokios abejonės kartais atsiranda tokios situacijos, kai žmonės dirba kelias kadencijas, ateina nauja valdžia ir pradeda prašyti aiškintis buvusios politinės vadovybės su jais siejamus dalykus, na ir gaunasi taip, kad tu esi priverstas ir savo paties sprendimus kvestionuoti ir panašiai. Mano galva, tai yra labai sudėtinga daryti. Ir mes tai matom, aš manau, kad tai yra teisi kalbėdama apie Teisingumo ministeriją, bet mes turim ir kitų pavyzdžių. Pavyzdžiui, sveikatos apsaugos ministerija, kai mes matėm, kad pasikeitus politiniai vadovybei, iš karto kilo klausimas dėl kanclerio ir buvo pradėti tyrimai ir buvo nustatyti piknaudžiavimai, galimi interesų konfliktai. Mes turėjom situaciją, pavyzdžiui, su kanclerių kaita kai kuriuose ministerijose, pavyzdžiui, aplinkos ministerijoje. Tai yra iš tikrųjų, mano vienas dalykas, mano galva, tai yra pakankamai sveika, nes jeigu
tu turi didžiulius įgaliojimus, kokius turi kancleris, tu turi prisimti ir atsakomybę už sprendimus. Pavyzdžiui, kalėjimo departamente buvo, atsiprašau, teisingumo ministerijoje buvo vienas laikotarpis, kai kalėjimo departamentą apskritai nebuvo galima audituoti. Ar nebuvo galima, buvo tiesiog sakoma, kad žinot, audituokit visą kitą, visas kitas pavaldžias įstaigas, o ten, kur 75% pinigų nueina, čia geriau nesikiškim. Nu tai vėl, jeigu tu tokį sprendimą priiminėji, o jis mano galva tikrai skaidrumo nedidina, tada tu turi labai aiškiai paaiškinti, kodėl tu jį priėmė. Negalima pasakyti, man ministras nurodė, ar kažkoks spaudimas buvo. Tai yra tavo irgi sprendimas. Tai į tuos klausimus, mano galva, turi būti atsakyta, bet visa tai išsprendžia ministerijos politinė valdžia. Stiprus ministras, stiprus viceministrai, tokiu atveju klausimus kancleriui galima kelti. Jeigu valdžia yra silpna, tada jau ministrai ir viceministrai šoka pagal kanclerio dudelio. Pone Malinauskai, dėl teisingumo ministrės rytoj turėtų paaiškėti atsakymas, ar liks jį poste, ar visgi jai teks pasitraukti. Tai jūsų kaip drąsaus patarėjo nuomonė, ar šiuo atveju ministrė turėtų prisimti atsakomybę? Vat šiuo atveju tikrai yra ministras pirmininkas, kuris padarys tuos sprendimus, bet aš irgi noriu vieną dalyką pasakyti. Man, kai aš kalbėjau apie viceministrą, tikrai labai konkrečiai įvardinau ir faktus, ir tų faktų tikrai yra daugiau, kurie buvo pateikti. Kai mes kalbam apie ministrę, kaip drąsaus patarėjo ir kaip aš ją asmeniškai pažįstančio žmogaus, aš galiu pasakyti, kad man šiek tiek gaila ministrės atsidūrusios tokioje situacijoje. Mano galva, jin yra pakankamai geras žmogus. Tikrai jin yra padėjusi, sakykime, ir Rasai Kazieniniai, ir jin yra pakankamai nuoširdus žmogus. Tikrai galiu drąsiai pasakyti, kad jinai žinojo apie tam tikrus dalykus, kurie dabar kyla į viešumą. Kalbant ir apie, sakykime, problemą su viceministru, tai čia labai lengva tą dalyką pasižiūrėti, sakykime, nežinau, įvairius susirašinėjimus ir panašiai. Man kartais keistai atrodo tos dabar kūriamos darbo grupės, tarsi tai būtų absoliuti naujiena, ką pasakė ministro pirmininko patarėjas ir dabar reikėtų tai labai staigiai išsiaiškinti. Bet kita vertus, pavyzdžiui, man dėl jos skaidrumo jokio abejonių nekyla. Tik tai principinis dalykas ir tai yra turbūt tinkantis absoliučiai visiems, koks turėtų būti tas ministerijos vadovas. Ir čia vat vėl pamąstymui. Kai vyksta ministro skirimas, tai yra kompromisas. Tai yra kompromisas tarp įskiriančios politinės jėgos, ministro pirmininko, prezidentės ir taip toliau ir taip toliau. Ir aš matau, kad mūsų gyvenimas yra susidėliojęs taip, kad tie kompromisai labai dažnai atveda į tokius kompromisinius variantus. Tokius nei šilta, nei šalta ir tiem galbūt bus geresnis, ir tiem bus geresnis. Ir mano galva, pradeda trūkti tikrai stiprių asmenybių, kurios galėtų imtis, ryštis tam tikrus dalykus daryti. Vėlgi, yra ministerijų, kur galbūt galima labai ramiai, sakykime, vadovauti, ten to streso yra mažiau. Bet patikėkit, kalėjimų departamentas, ta visa bausmių vykdymo sistema, teisingumo ministerija, jinai nėra ta ministerija. Ir čia iš tikrųjų yra, čia reikia žmogaus, kuris nebijotų ateiti, pakelti visą tą purvą ir nebijotų kvapo to prasto. Ar ne? Nes čia, sakykime, ateiti ir tiesiog pabūti labai sudėtinga. Ačiū, aš manau, kad jūs atsakėte klausimą. Dėkuoju. Dėkui už pokalbį. Dėkui jums. Šį pokalbį galite matyti portale lrytas.tv ir skaityti portale lrytas.lt. Iki pasimatymo rytoj.